Sveikos merginos. Šiandien taip spontaniškai sugalvojau išsivalyti savo šepetėlių kolekciją ir tas spontaniškai yra tiek, kiek tiesiog imti ir padaryti tai dabar. Nes šią mintį brandinau jau tikrai labai ilgai, jau ją turėjau tada, kai dariau savo kosmetikos išsivalymą, kurio jeigu nematėte, tai nuorodas rasite apačioje. O šiandien jau yra tiesiog toksai pribrendęs reikalas, kad labai noriu užsipirkti naujų šepetėlių ir nežinau, ką pirkti, nes tiesiog nežinau, ko iš tikrųjų man trūksta. Tarp šitų gausybė šepetėlių, kuriuos turiu, bet tik mažai dalimi iš tikrųjų naudojasi. Taigi tai, ką dabar matote, yra mano nešvarų šepetėliai. Šepetėliai suskirstyti akims, veidui ir viskas, kas tarp jų arba labai retai naudojami šepetėliai. Iš tikrųjų, kas liečia būtent indelius, tai nei vienu iš jų nesu patenkinta. Tikriausiai suprantate, iš kur šitas. Tai dar viena užduotis po šito išsivalymo būtų, tai nueiti kur nors į normalią parduotuvę ir išsirinkti kažką tai tikrai gražaus, kur kai laikyti tuos šepetėlius, nes, na, man atrodo, jau reikia tikrai susirūpinti šiuo estetiniu klausimu. Ir pradėsiu tikriausiai nuo tų šepetėlių, kurie yra nešvarūs, nes su jais bus greičiausiai viskas. Ir tiesiog jau štai čia vyksta pagrindinis išsivalymas, nes be abejo, kas nešvaru, tai tą naudoju. Taigi, kalbant apie nešvarius šepetėlius, noriu pradėti nuo Elfo ir pavyzdžiui, šių jų Powder Brush. Tai yra jų toks kabukinis pudros šepetėlis, kuris iš tikrųjų yra mano vienas mėgstamiausių labai ilgą laiką. Taip pat turiu jų skaistalų šepetėlį. Yra jis labai patogus, labai malonus, labai gražiai dažos, su juo labai patinka. Dar iš Elfo čia yra jų sklaidimo šepetėlis ir irgi toks tikrai nieko visai patinka, labai geras smulkiam darbeliui. Dar vienas sklaidimo šepetėlis, kurį pirkau iš Kaskados, jis yra ožkos plauko, man atrodo. Šiaip šitie tikrai neblogi ir jų kaina nedidelė, tai jų štai šią geltonom raidelėm parašyta professional linija tikrai verta atkreipti dėmesio. Tada turiu Eco Tools biriai pudrai šepetėlį, kuris man labai patinka tuom, kad su juo labai galima greit užfiksuoti veidą, nes jisai tikrai pakankamai gerai daug praeimo produkto ir jį labai lengvai ir gerai išsklaido. Tada turiu štai tokį kampinį šepetėlį, kuris yra skirtas veido kontūravimui ir jisai, atsimenu, yra liptais iš Mac, bet, na, tai yra analogas kopija Mac'o ir iš tikrųjų tai jis man labai patinka. Man tai yra tiesiog tobulo dydžio šepetėlis. Tada dar kalbant apie konkrečių kompanijų šepetėlius, būtinai turiu paminėti BH Cosmetics, nes šių šepetėlių yra pas mane tikrai labai daug. Ir štai šis mano turimas labai didelis ir purus, tikriausiai jau matot kiekvieną mano video, man jis labai patinka. Taip pat turiu jų visą violetinį rinkinį, neatsimenu, kaip jisai dabar tiksliai vadinasi. Ir iš tikrųjų, man atrodo, beveik visus šepetėlius naudoju iš to rinkinio, būtent kas yra skirta akims. Štai šį didesnį šepetėlį naudoju nosos kontūravimui, o smulkesnius akims tai tikrai visus labai naudoju ir man jie labai patinka. Taip, kas čia dar yra iš purvinų, tai tiesiog po klientų likę čia nuo vatos apsinešęs, tai toksai šukutės antakiams ir du šepetėliai ant tokių dažymų. Taip pat Real Technique analogas, kurį tik vieną kartą pamėginau ir dėl to jis yra nešvarus, tai dar kol kas, nežinau, jis geras ar ne, bet čia yra analogas. Ir taip pat Fragulent plokščias šepetėlis, kuris yra sintetinis ir aš jį naudoju kreminiam produktam. Tai tiesiog, kad kai norisi, reikia kur nors pavalyti su konsiliu ir ten antakis išėjo iš ribos arba lūpos dažantis ryškiai, tai aš tiesiog su tokiu šepetėliu atlieku taisimo darbus. Tai va, tiek su nešvariais šiuo metu šepetėliais, kurio be abejo visi lieka, nes yra visi naudojami. Tada pradėsime nuo slovikėlių ir štai šito būtent, kuris yra skirtas akims. Ir irgi mėginsiu sugrupuoti pagal kompanijas, turiu du šepetėlius iš Estee Lauder, tai juos labai retai naudoju, bet dėl sentimentų laikau. Iš tikrųjų, jie man tokie, nežinau, gal per ilgo plauko, tokie per švelnus, ir tiesiog kažkaip netaip sklaido tos šepetėlius, tos šešėlius, kaip man norėtųsi. Manau, kad plokščią atiduosiu kažkam, o kirstą pasilieku savo, nes kirstų šepetėlių niekada nebus per daug. Tada iš Eco Tools turiu dar du šepetėlius, iš kurių perstumiau, kad kamerai būtų lengviau fokusuoti. Ir iš tikrųjų tą didelį sklaidimo apvalų aš pasiliksiu, nes turiu maniją tokiems šepetėliams. Man atrodo, jų ko daugiau reikia.
O tą plokščią tokį paprastą kažkam irgi atidėsiu, nes tokių tai turiu begalę ir šito nenaudoju, nes tiesiog trumpas kotukas tai nėra patogu. Atsirinksiu šepetėlius dabar visus iš Fraulen kito. Kažkada labai seniai pirkau tokį vat rožinį rinkinį ir iš tikrųjų šitos kempinėlės tai tikrai niekada nenaudoju. Šito kirsto nenaudoju, nes jis yra per storas. O šituos, šito tai tikrai nenaudoju, nes tarp prasme, jis turėtų kaip ir plokščias, gal ir būtų gerai ten vėl su juo taisyti kažkokias klaidas, bet šereliai tokie yra netvarkingi. Čia normaliai, čia jau nuo pirmo trečdalio šepetėlio pradeda trumpėti, toks, nežinau, nesusipratimas man. Šitie, na, tai klaidų taisymui tikrai niekada irgi šepetėlio nebus per daug, o šitie mažikai kruopštus tikrai labai gerai detalesniems darbams, tad kol kas lieka. Meko Hello Kitty rinkinio, tai toksai, bet manau irgi atidėsiu, nes tiesiog trumpas kotukas. Ir šitos manau visus irgi atidėsiu tiesiog dėl to, kad yra trumpi kotukai, man juos yra naudoti nepatogu. Šitas iš kažkokio, net man atrodo, šepetėlių paletės. Na, šitais tikrai nesinaudoju. Dar kuo matu nesinaudoju, tai čia tikriausiai nuo mano vaikystės laikų. Štai toks šepetėlis, ką aš čia daro, nežinau, nu žodžiu. Atsisveikinsiu. Taip, kas dar yra iš varių šepetėlių iš to BH švioletinio rinkinio, tai yra šitie, kurios, kaip jau tikriausiai supranta, tikrai būtinai pasiliksiu, nes tas rinkinys man yra jėga. Dar yra štai toks, kurį pirkau iš Vitrinos Pro ir su juo darau pravedimus klientams. Pačiai ant savęs su juo prasibrėžti akis nepavyksta, bet ant kito žmogaus tai yra labai patogus įrankis. Taip, čia yra dar vienas toks pats elfo sklaidimo mažiukas šepetėlis, kuris be abejo lieka. Dar vienas šepetėlis iš Talieto Meko rinkinio, kuris irgi iškeliavo, nes kirstų turiu daug ir dar trumpą rankiną. Tai nu, tikrai tokius labai retai naudoju. Čia dabar šitie du tikriausiai yra iš mano vieno neseniai įsigyto rinkinio, apie kurį pakalbėsiu iš kitos slovikoje, truputėlį vėliau. Ir šituos esu pasidėjus prie akių, daugiau patestavimui pažiūrėti, kaipgi man seksis, ar jie man patiks ar ne. Tai dar nesikio nenaudojau, tai na, vis dar pasiliksiu, pasižiūrėsiu, ką su jais įmanoma padaryti. Bet na, pats rinkinys, ką aš ten nusipirkau, tai nežada man atrodo, nieko gero. Ir čia visi šitie juodi šepetėliai iš mano tikriausiai pirmo per visą mano gyvenimą šepetėlių rinkinio. Jie yra labai seni ir šitas rinkinys buvo labai labai pigus iš kiniečių su labai daug šepetėlių. Na, žinot, tikriausiai apie ką kalbu, ne viena esat tokius mačiusi. Ir iš tikrųjų, bent jau šituos visus plokščius šepetėlius, aš pakankamai maloniai naudoju tam klaidų taisymui, nes su kreminiais produktais ten labai kokybiško šepetėlio, dar kažkokio super duper tikrai nereikia, darbo padaro paprastas sintetinis šepetėlis, nereikia tam rangaus. Tai šituos vat paprastučius, manau, sintetinius pasiliksiu. Ir šitas toksai purus su juo visai nieko dengti tiesiog šešėlius ant akies, tai nežinau. Atrodo panašu, kad iš tų tai nieko neatsikratysiu, kad ir papigiai toksai rinkinys visai, bet tikrai iš jų gaunu naudos kol kas. Gal nes kažkaip žiūriu, kad čia man sunkiai sakasi kažkom atsikratyti. Taigi, toksai tarpinis rinkinukas visokio, kur nežinau su jais ką daryti. Taip, EcoTools mažiukas kelioninis šepetukas, kurį tikrai atidėsiu, nes na, aš neįsivaizduoju savęs jo naudojant. Tikriausiai jau matėte, čia iškrito šitie du. Čia yra analogai kopijas tų artis didelių apvalių šepetėlių. Ir šito nemėginau, man atrodo, dar šitą pamėginau, tai, na, nežinau. Nežinau, man dar reikia su jais kažką pamėginti padaryti, nes tikrai labai neįprasta. Ir tas padengimas toksai, kad ten mane sužavėtų ar kažką, nu, nežinau. Kol kas pasilieku, kad pasižaisti, bet skeptiškai labai aš juos žiūriu, labai skeptiškai. Taip, tie tokie šepetėlių, kurie mane labai erzina, aš jų tikrai nenaudoju, tai būtų tokio. Taip, šitų šepetėlių tikrai niekada nenaudoju, nes mane jie erzina ir aš nesuprantu, kam jie ir, na, nieko gero man jie tiesiog nedaro. Tai štai tikrai iš karto. Šitą pirkau darbui, kaip dvipusi, ir jisai kaip ir visai nieko. Galima pasilikti jį. Taip, mano mėgstamiausias dvi vėduoklės. Viena yra tokia labai fluffy, o kita tokia tvirtesnė. Tai puikus dalykas, kai norisi tokia mažiau griežto highlighto, tai
minkštesnė ir su šita jau taip, kai užsideda, tai tokia griežta graži linija ant skruosto. Tai šitų man reikia abiejų be abejo. Taip, šitas šepetėlis iš to, nu palaukite, atsirinksiu gal vėl pagal rinkinius. Čia bus tie šepetėliai iš to mano didelio seno beprotiškai rinkinio. Ir šitas toks didelis kirstas ir platus, tikrai nežinau kam tai išeina lauk. Šitas didelis šonų kirstas, toks fluffy, irgi nelabai kada nors naudoju. Šitą iš tikrųjų mėgstu kartais, kai jis smulkių bruožių mergina uždėti highlighterį ar kažką, tai šitą būna tikrai naudoju. Šitą irgi. O su šituo abejoju ir aš kažką esu ką dariusi. Na, bet pasiliksiu. Tegul būna. Taip, praulintas rinkinys. A, čia yra dar papuolės iš to BH, štai toks galėtinis. Ir jo irgi iš tikrųjų niekad nesunaudojusiu. Manau, irgi atidedu kažkam. Ir tada štai čia pas mane rankose tie likusiai iš Fraulein rinkinio. Ir šito per didelis, tikrai čia, nu, konsilieriui per daug, šitas vėl su tokiais iškandžiotais plaukeliais, nesuprasi kam. Šitas purvinas, tai šitą akivaizdu, kad naudoju. Tą, manau, ir atsidėsiu, o su šitais irgi tikrai niekad gyvenime nieko nedariau. Tai tuos keturis dedu šalį. Toliau pagal spalvą bandau atsirinkti, kad nesuklysti. Taip, toliau yra štai šie penki šepetėliai iš BH rinkinio skirto kontūravimui veidui. Ir iš tikrųjų aš kaip ir naudingus juos matau visus, išskyrus vieną šitas, kuris yra, na, su tokiu labai siauru, smulkia viršūnė, nes aš nelabai man pavyko su juos susidraugauti ir gauti kažkokios naudos. Atrodo, būtų gerai su tokiu smailiu kažką labai išsklaidyti, bet iš tikrųjų praktiškai man jis nėra labai patogus naudoti, o šitie yra tikrai puikus, kuomet reikia kažkokį smulkų darbelį atlikti sklaidimo, ar nusiukui, ar kažkam tais. Palaukit, šitas at, kaip ir tas iš BH-šo violetinio rankina. Kirstas, plokščias ir nenaudojamas mano, nes man sklaidimu labiau patinka toksai, kur kirstas, bet irgi yra apvalus savo viršūnę ir dėl to jis žymiai geriau užsklaido tas vietas, kurios liečia būtent veidą. Taigi šito rinkinio lieko šie trys. Ir štai čia, kas yra likę, žinau, iš išvaizdos jie atrodo labai panašus į Zoeva, būtent juos ir pirkau. Bet iš tikrųjų aš juos pirkau labai labai nebrangiai ir jie ir yra tokie labai labai nebrangus. Nes, šitas didelis toksai fluffy mane tikrai intriguoja ir man noris jį pasilikti išmėginti. Šitas toks plokščias, na nežinau, man atrodo, tikrai pasilikau nemažai šepetėlių klaidų taisymui su konsileriu ir panašiai, tai šitas man atrodo tikrai toks tik to. O iš visų šitų šepetėlių, tai iš tikrųjų tik tais vieną šitą, manau, pasiliksiu, nes jis yra toks pakankamai tvirtas savyje ir jis yra kadangi toks labai jau nebrangus, tai man jau negaila ir aš juo lyginu ant akių kontūrą, kuomet dažau klientės, kuomet ilgalaikiais dažais dažau, tą turiu menį. Taigi šitą irgi dar kaip ir pasiliksiu panaudoti, kol visai sugadinsiu su tais dažais, o visi šitie iš tikrųjų jie yra dabar gražus, balti, nes švarus ir nei karto nenaudoti, bet šerelių kokybė atrodo tokie, nu, labai prasta, jie tokie kaip plasmasiniai ir aš tikrai nei na, jie tikrai žinau jau iš to, kaip jie liečiasi, kad jie visiškai nesklaidys, kaip aš noriu, bus šiurštus, uždės krūvą kleckų ant tokių ir nieko gero nedarys. Atidedu į šoną, nes tikrai buvo išvaistyti pinigai ir ką aš savo galvojau, tai, na, tikrai nežinau. Paskutinė, bonkutė. Taip. Ir čia yra veido sklaidimo šepetėliai, iš kurių vėlgi išsirinksiu pagal kompanijas. Štai čia yra, pavyzdžiui, mano mylimas BH-as. 4 likę iš 5, nes viso yra 10 šepetėlių, 5 dideli ir 5 maži šitam veido rinkinį. Ir šitas labai fainas skaistam kontūravimui, šitas sausam ir skaistam sklaidimui labai puikus. Šitas tiesiog sausai pudrai dėti. Na, šitas rinkinys iš tikrųjų labai vykęs ir man labai patinka. Šitas irgi yra super šepetėlis, bet iš tikrųjų, manau, jį reikia išmesti, nes matot, kaip jisai atrodo. Tai yra pasekmė netinkamo, nevykusio ir neatsakingo
šepetėlių plovimo. Šitas šepetėlis buvo rinkinėje mano vienas mėgstamiausių, nes jisai toksai trumpas, tvirtas, su juo labai gerai galima išsklaidyti ir veido odai trinti skystą pudrą, bet jūs matot, kaip jisai atrodo, ir tai yra pasiekmė netinkamo ir neatsakingo šepetėlio plovimo. Taigi su labai liūdna širdim su juo atsisveikinu. Taip, čia yra dar 3 šepetėliai iš to violetinio BH rinkinio. Iš tikrųjų, apie visus tuos rinkinius, kuriuos kalbu, tai pamėginsiu rasti nuorodas ir jums palikti aprašymę. Tiesiog, kad galėtume pasižiūrėti, apie ką aš čia kalbu ir kas čia per rinkiniai. Tai vat, štai šis BH violetinis rinkinys ir šituos visus šepetėlius naudoju ir akivaizdu, kad šitą panaudoju ir akelą. Na irgi akivaizdu, kad auginu mergaitę, reikia dalintis grožio priemonėmis. Tada turiu 2 tokias veduoklės, iš kurių štai ši yra iš to pigaus ir labai seno rinkinio kinietiško. Šitas yra iš Fraulino, iš tikrųjų jos naudoju labai retai. Ir net nežinau, kam aš juos galėčiau iš tikrųjų panaudoti. Ir Fraulinas toks švelnesnis, geriau jaučiasi. Tai manau ir pasiliksiu, nes šitas toks gerokai šiurkštesnis ir jau šereliai visas pusės. Taigi užteks vieno šepetėlio, su kuriuo nežinau, ką reikia daryti. Taip, Elfas. Ir iš Elfo yra tos toksai su dvispalviais, dvisluoksniais šereliais. Šitas labai man patinka. Ypač skaistai pudrai. Šis vadinasi Elf Stipple Brush. Dar vienas naujas powder brush. Nenaujas, tiesiog švarus. Ir Elfo kontūravimo šepetėlis, kuris iš tikrųjų man labai patinka ir aš kurio tikrai nenaudoju taip dažnai, kaip man reikėtų, nes jisai yra toks nelabai tvirtas, labai standus, tai yra šereliai ir man truputėlį kova būna su tuom, kad aš kai padarau tą brūkšnį po žandikauliu, tai išsklaidyti viską. Taip. Na, tenka truputėlį pavarti, tai aš dėl to pradėjau jo privengti, bet šiaip kaip pat šepetėlis, tai yra man tikrai super, tik reikia tikriausiai gusti paimti teisingai produktą, kad jį gerai išsklaidyti. Arba imti mažiau produktų. Čia irgi variantas. Taip, tada tas Hello Kitty rinkinys ir tas toksai šepetėlis, kuriuos šituos aš iš tikrųjų naudoju bazinti tepti ant veido. Man patinka. Arba pudra, kai tiesiog taip tepti, lepti ant veido ir tada su beauty blenderiu išlyginti. Taip, likę šitie 3 šepetėliai irgi yra iš Fraulino ir aš juos retai, bet naudoju, tai bronzantams, tai skaistalams, tai dar kažkam, tai na, kaip sugalvoju. Nes kartais tikrai tenka iškoti šepetėlio tokio tinkamo pagal dydį, kad gyveninti idėją, tai na, pravartu kiek daugiau turėti, nes aš labai mėgstu žaisti su kosmetika. Tai vat, šituos man irgi norisi pasilikti. Na kągi, genocidas įvykdytas. Čia yra tai, kas liko. Daugiausiai, aišku, praėjo po tuos šepetėlius, kurie čia buvo sumesti kaip nenaudotini. Čia liko mažiausiai. Akių šepetėlį pakankamai neblogai prasivalė. Ir aš dabar jau kaip ir žinau, kokį iš tikrųjų man trūksta. Nes tiesa yra tokia, kad kaip matote, profesionalių šepetėlių aš neturiu. O darbui painvestuoti šepetėlius man tikrai reikėtų.